Jonai, kas dėna pergalę? Nežinau, geresnis atsikaupimas ir nežinau, nu, mes esam buvom tikrai stipresnė komanda šiandien, tiek tam popieriaus, tiek aikštelė. Pačiulis geriausias. Kodėl nepavyko išsaugoti? Negirdėjau nieko. Kodėl nepavyko išsaugoti iki tos persvaros, kurią turėjote antram kelni? Kas tą nulėmė? Žinot, jie irgi moka žaisti krepšinį. Pataikė kelis tikrai sunkius tritaškius ir nieko negali padaryti. Jie irgi moka žaisti, jų toks žaidimas yra. Jie sumetė savo metimus ir persvarą, žinot. Gali, jinai, kaip sakyt, tirpsta, kai kelis tritaškius praleidė, persvarą labai greitai tirpsta ir šiuolaikiniam krepšinį greitam taip atsitinka. Galbūt panelintas tai būna perdami kurdos aikštelė, kai Latvijai nuspėjo tos perdamas, tai būtų tai klaidų palinkai. Paprasčiausiai nemanau, kad nuspėjo, o mes paprasčiausiai neduodam tikros vyriškos kovos, kur turim atsitverti savo žmonės ir priimti kamulį, o ne verkšlenti kaip mergaitės tenais. Iš pažiūros atrodė kietos grumtynės, Renaldui prakirto antakį, ten į dantis gavo, taip ir buvo. Buvo tikrai, čia buvo tokia, kaip pasakyti, principinė kova. Treneris Bagackis prieš varžybas tenai davė tokius interviu, kad jie, na, kaip ir vos ne, jie mumis lyderiais tenai laikė ir taip toliau šitos dvi kovos, bet jie tikrai ėjo kovoti ir net nesiruošė pasiduoti. Tai tikrai buvo principinė kova tarp dviejų Baltijos šalių, kad tikrai čia niekas nesiruošė pasiduoti ir buvo tikrai kaip kova gera. Laukia poilsio diena, ar reikalinga po 3 rungtynių iš eilės? Reikalinga, visą laiką tas poilsis yra gerai. Ačiū.